Literatūrinio žadintuvo klausytojai ir žiūrovai. Liepa. Pats vidurvasaris. Ir tada ypatingai suskamba Vincas Mykolaitis Putinas iš savo metų, mėnesių eilėraščių. Man Liepos mėnesis ramybė. Visi jausmai atostogauja. Jau praeitį gegužio aistros ir dar toli rudens klampinė. Ir rodos, žemė nieko naujo. Oi, netikėk. O mes šiandien norim kartu su jumis sustoti prie vienos iš pačių didžiausių poečių Juditos Vaičiūnaitės. Aristokratiškoji Judita Vaičiūnaitė pavadinta. Ji taip. 1937 Liepos 12 dieną. Ne jubilėjinė šitie metai, bet mirties data jubilėjinė. Jinai mus paliko 2001, lygiai prieš 20 metų. Ir iki šiandien dar ją galėjom, kaip ir jos daugelį iš jos kartų, sutikti gatvėj, žiūrėti, stebėtis. Kalbėti, bet jie iškeliauja. Ir turbūt visada, kada mes išlydim savo brangiausius žmonės, po to jie ypatingų būdų priartėja prie mūsų ir gyvena kartu su mumis mūsų gyvenimus. Taip yra atsitikę su Juditos Vaičiūnaitės poezija. Nes jos poezija tai mūsų gražioji kultūra. Tai mūsų Kaunas ir mūsų Vilnius, mūsų didžiosios bažnyčios ir mūsų didieji kunigaikščiai, mūsų gražiosios karalienės ir tragiški jų likimai. Tai vis Juditos Vaičiūnaitės poezija, neatskiriama nuo Lietuvos, prakilniosios, aristokratiškosios, buvusios Lietuvos, kuri tik šešėliai, tik į mūsų gyvenimus sugrįžta būtent per jų poeziją. Ypatinga jų karta 1936-37 metai. Gediminas Ilgūnas, Marcelijus Martinaitis, kuris ypatingai žiūrėjo į Juditą Vaičiūnaitę, išskyrė jos tą tikrą aristokratiškumą, tą jos prakilnėje didybė vadinės ją Vilniaus Madona, Vilniaus Lelyje, na, o gražiausia tai, kai ją vadindavo Vilniaus Kvietka. Aušra Sluckaitė, Jūrašienė, Juozas Aputės, Stasė Ligutaitė, Bucevičienė, Vytautas Almanis, Vladas Šimkus, Vincas Kuzmickas, Juozas Mėdžius, mūsų panevežietis, poetas, beprotų mylėjas, mūsų Gabrielė Petkevičaitė Bitė, bet visiškai užmirštas. Na ir 37-ieji Judita Vaičiūnaitė, Raimundas Samulevičius, draugas, tragiško likimo, įsuktas į istorijos vingius ir turbūt nužudytas, nes netitiko ideologija. Norbertas Vėlius, Milda Telksnytė, vėl panevežėti Laima Rapšytė, mums palikusi labai daug vertimų ir primenanti prieškario Rapšių mokytojų, garsiųjų mokytojų likimus. Vladas Petrauskas, Nijolė Gaškaitė, jie visi yra paliesti karo. Jų likimai sunkus, skaudus, bet neatskiriami nuo mūsų ir nuo mūsų literatūros ir kultūros. Ir Judita Vaičiūnaitė. Su dideliu klausimu atsistojam prie jos poezijos. Mes bejėgiai, turbūt tikrai bejėgiai, suprasti jos grožio esmę, jos šaknis, nes mes jau atėję iš kitos kartos, iš kito supratimo kultūros, aristokratizmo, iš didumo. Judita ateina iš prieškario Lietuvos, iš prieškario Kauno. Iš pačių gražiausių namų, iš pačios prakilniausios
tos dvasios, kurioje buvo auginami, auklėjami vaikai. Bet nuostabiausia, kad pati Judita Vaičiūnaitė niekada nepraranda visose gyvenimo vietose, iki pat mirties, to prakilnumo, išdidumo ir visame tame tarybinėme gyvenime matyti grožį, kuris lypi mūsų istorijoje, kuris lypi Vilniaus akmenyse, Vilniaus požemiuose, Vilniaus bažnyčiose, niekintose, bet niekada neišniekintose, nes tai, kas šventa, yra neišniekinama, nesunaikinama. Judita Vaičiūnaitė visą tai fiksuoja ir mums dovanoja. Toks jausmas visada atrodo, kad su pačios Juditos Vaičiūnaitės poezija reikia eiti per Vilnių, sustoti prie katedros ir išgirsti jos eilėraščius, sustoti prie kiekvienos bažnyčios, prie Aušros vartų, prie Mikalojaus, prie Šventosios dvasios, prie visų vienuolynų, jos prakalbintų poezijoje. Ir mes pajusime tą srovenimą, tą ypatingą dingusį pasaulį, kurio mūsų sielos niekada neregėjusios, bet jos ilgisi. Ir jie atranda poezijoje. O dabar sugrįžkime į Juditos Vaičiūnaitės namus, į Kauną, į tą laiką, kai jinai buvo laiminga. Vaičiūnų pavardė yra ypatingai įrašyta į mūsų kultūrą. Jos tėvas daktaras Viktoras Vaičiūnas, dėdė tėvo brolis Petras Vaičiūnas dramaturgas, pats turėjęs artistinių gabumų ir ypatingai buvo irgi svarbus Juditos ir jos sesers gyvenime. Ir kunigas, dėdė kunigas Juozas Vaičiūnas, nušvietęs Vilniaus padangę baisiaisiais karo metais, saugojęs ir Juditą, ir saugojęs tą Vilniaus dvasę, kuri yra, kurią reikia išgirsti. Ir mes turim laimę tą patirti, prisiliesdami prie Juditos kūrybos. Na, o dabar tėvų namai ir Audra su prisiminimais iš jos knygos Vaikystės veidrodyje. Vokiečiams uždarius universitetus, Viktoras Vaičiūnas neformaliai skaitė paskaitas Kauno ir Vilniaus studentams. Važiuodavo šaltais traukiniais, kelionės tada buvo pavojingos, dirbo be užmokesčio. Jo asistentai buvo psichiatras Napoleonas Andrašius ir neurologė Aldona Jocevičienė. Priklausė Fraternitas Lituanika organizacijai, buvo evangelikas reformatas. Jokių nesutarimų dėl to nekilo su broliu kunigu. Visi trys broliai Vaičiūnai karštai mylėjo vienas kitą ir buvo labai tolerantiški. Sekmadieniais tėvas vesdavosi mus abi, mažytę savo dukteris, į evangelikų reformatų bažnyčią Kauno senamestį prie Aleksoto tilto. Tie sekmadieniniai pasivaikščiojimai viena šviesiausių vaikystės prisiminimų. Mirdamas tėvas prašė mums vaikams leisti laisvai pasirinkti religiją ir profesiją. Karui baigiantis prie ligoninės tėvo laukė vokiečių mašina su pasiūlymu evakuoti visą šeimą. Mano tėvas atsisakė, taręs, kad negali palikti bejėgių ligonių ir personalo. Su Petru Vaičiūnu buvo nutarę nepalikti tėvynės, kas bebūtų. Tėvas, kaip ir jo broliai, buvo didelis idealistas. Jokių turtų nesukrovė, kaip sakydavo mama, viskas kitiems. Vadovavosi evangelikų reformatų principu. Rankos, kurios šelpė vargšus, visada spindulių pilnos. Morisas Meterlinkas. Nežiūrėjo savęs, susirgo staiga, per mėnesį pakirto greitoji džiova. Tėvas mus abi, seserį Dalią ir mane, kiek jaunesnė, nepaprastai mylėjo. Seserį dar neturinčiai nei 10, duodavo skaityti klasiką, pavyzdžiui, Aną Kareniną. Mane 5 metų leido į mokyklą, nes 4 gerai skaičiau. Tėvas mėgdavo klausytis, kaip sesuo skambina. Sakydavo, kai aš mirsiu, tu skambink. Sykį ją nubaudęs, savaitę kasdien atsiprašydamas nešė po žibučių puokštę. Prieš pat mirtį man dovanojo sunkiai gautą vaikišką smuiką, kurio labai troškau. Buvo demokratiškas, subtilus, inteligentiškas.
Mus auklėjo, kad neišsiskirtumėm iš kitų geresnių valgių, rūbų. Buvo karas, jis galvojo apie kitus. Paprašydavo, kad atiduotumėm savo žaisliukus jo mažiems pacientams ligoniniai. Buvo visiškas abstinentas. Labai skaudžiai išgyveno karą, trėmimus, žydų žudynes. Jo geriausias draugas dar iš Petrapilio laikų, teisininkas Juozas Mikučionis, humanistas, kuris priimdavo pas save gyventi kalinius, globodavo juos. Vokietmenčių debeikėse slaugė rūstų belaisvius, sargančius dėmėtoje šiltinė, užsikrėtė ir mirė. Prisimenu, kaip tėvas laikė rankoj telegramą ir verkė. Mane, mažą vaiką, tai sukrėtė. Mes jo dukteris pasirinko meną, sesuo Dalia muziką, fortepijoną. Beveik 40 metų iki mirties ji dirbo muzikos akademijos koncertmeisterė. Aš pasirinkau literatūrą. Jo anūkės baigė dailės akademiją, sesers dukra Vega Vaičiūnaitė scenografė, tapytoja, dailės pedagogė. Mano duktė Ula dirba knygų restauratorė. Gaila, kad tėvas mirė nesulaukęs nei 50 metų, o aš, anksti jo netekusi ir beveik viena likusi iš savo giminės, taip mažai galiu apie jį papasakoti. Žinau tik, kad tai buvo pasišventęs gydytojas, ištikimas Hipokrato priesaikai, labai mylintis savo ligonius, jų visada gailėjęs. Tai buvo žmogus su aukštais humanizmo idealais, labai mylėjęs Lietuvą ir tai rodė savo gyvenimu ir darbais. O dabar mes Vilniuje. Per Juditą Vaičiūnaitę pasivaikščiokim pro prakilnų į Vilnių, pro tą vienintelį miestą, kuris Juditai Vaičiūnaitei skambėjo ir mums suskamba savo didybę, savo karaliais, nelaimingom karalienėm ir didžiosio meilė. Atiduodu žodį Žilvinui ir Onutei. Vieninteliam miestui. Skaidri, skaidri, Neris, ji glaudžiasi prie Vilniaus ir saulės kibirkštis nudažo mėlynai. Mojuoja bokštai, man ir varpinės iškelnios, bariniai kryžiai ir juodi dirbtuvių kaminai. Žiūriu į miestą. Jis vienintelis, toks sabas, per šimtmečius žaliuos, aidės, gyvens. Ir tiems, kurie pagimdė, jį ir išliuliavo, kaip kūdikį, iš kieto, ruškano akmens. Aš noriu padėkoti už prakaitą nebylų, žemai nulenkti vargų nemačiusią dar kaktą, prieš tuos, kurie smilty užmygė tylį. Prieš tuos, kurių širdis kovoj nustojo plakti. Jie pilka grindinį krauju pagirdė ir gatvių akmenis šalti įgyjo širdį. Vilniaus bažnyčios, švento Mikalojaus. Iš laukų akmenų, raudonų plytų, čerpių, žema bažnyčia skers gatvi. Dar Gedimino alsavimas sugėrus, šimtmečiais apkerpėjus. Tokia brangi sava nuo patrustaus gimimo. Be pošmenų jos storo, seno, šalto sienos, kresni jos kontraforsai, o paskliautais šikščiai šviesa ten krenta. Bet užtenko jos visiems, tik atsiklauk, tik atleidimo melsk prašyk. Tiesai tai spinduliai. Ir jiems neteks iširti. Klausykis Dievo žodžių, šimtmečiai skelbtų. Aptvertas mūrinis šventorius saugo širdį. Lietuvišką pamokslą, Vytauto skulptūrą. Iš tikrųjų, su didelė meilė ir atidumu su Vaičiūnaite mes pavaikščiosim po viduramžių Vilnių. Pamatysim grakščius bažnyčių bokštus, paslaptingus jų požemius
ir staptelėsim prie ypatingų įvykių, prie katedros, kur vyksta karūnavimas. Nušvinta Vilniaus katedra, čia karūnuoja devynmetį kunigaikštį Žygimantą Augustą. Jį sunku išvelgti pro vaškinių žvakių spindesį, jo vaikiškas šešėlis glaudžias prie gražuolės motinos. Barbora, vaikė, kur slepiesi? Gal ir tau bus lemta į šitą minę įsipinti, didžiulė tai minė, nuo jos alsavimo net ir po šimtmečių tvankoka. Portretuose didikų šermonėliai, bibrinės bajorių skribelaitės, pirkliai su pelerinom, krakmolitom apykaklim, miglų rankogaliais, kareiviai, elgetos, vienuoliai ir amatininkai, jų apsiaustai plaikstos, lietuviai, lenkai, žydai, rusai, totoriai, vokiečiai, vengrai, čekai ir italai. Margaspalvis renesanso miestas. Toks mažas dar berniukas, tamsus jo vyzdžiai iš po karūnos. Virti ima itališkas jo kraujas gyslose, jo gailos laukinių krauju atmieštas. Tie gaudžiantys bažnyčiose varpai, tos vėliavos, tos iškilmės prieš marą. Tas raudonuojantis aksomas soste, tie puošnus kilimai mirga katedra, sustingus tarp dviejų gaisrų. Ją saugo miesto siena, šventoriuje šnara erškėčiai, plaukia sieliai, valtys ir vytinės nerimi ir vaizdą atveria, kad ji išvystų ūkanoj ir mūsų akis. Aš vėl Vilniui pas dėdę kunigą, 40-ieji dar vasara. Dėdė mūsų dalia perkrikštėja į katalikų tikėjimą. Vardus palieka tos pačius – Marija ir Viktorija. Petras Vaičiūnas antrą kardalios krikšto tėvas. Mes ne tik perkrikštėjamos, mes abi pirmą kartą atliekam išpažinti ir priimam šventą komuniją. Labai jaudinamės. Neįmanoma išsakyti tos karštos tvankios vasaros jaudulio, baimės, nerimo, ekstazės. Mane krikštėja. Zakristijos prieblanda, didžiulė senovinė raudonmedžio ir uosio, variu ir sidabru puošta šventos dvasios bažnyčios krikštykla, šventintas vanduo jos tauriai, dominikonų vienolyno šimtametis alsavimas, iškilmingi sujaudinti artimųjų veidai. Mano tamsus lygus plaukai susukti ilgom garbanom, suknelė auksinės taftos, raštuota vienspalvinė ryškių gėlytų raštu, spindi lik brokatas. Suknelė buvusi dalios, tokio gražaus drabužio aš daugiau niekad nevilkėjau. Dega vaškinė krikšto ir pirmosios komunijos žvakė, galbūt kvepia kažkokias gėlės, man bloga, aš beveik alpstu, mus abi išveda į lauką. Mes dar vieną akimirką sugražinkim Juditą jos vaikystę. Į Vilnių. Pas dėdė Juozą Vaičiūną. Poetė Judita Vaičiūnaitė palaidota Naujų Rasų kapinėse šalia dėdės Juozo Vaičiūno. Abu tėvai, Adėlė ir Viktoras Vaičiūnai, ilsisi Kaune, Eigulių kapinėse. O mums paliktas jos pasaulis. Nemirtingas, iškilus, gražus. Nesenstantis, pavirstantis į Vilniaus renesansą ir pasiekęs mūsų širdis. Ir pabaigai su Juditos poezija galima melstis. Tebūna mums visiems į mūsų kelią Juditos eilėraštis Marijai. Sveika Marija, malonės pilnoji. Kaip šviečia aliejaus žibintas, skaistus tavo rankoj silpnoji. Kokia tvankuma ankštame kambary ten, name Nazareto.
kokia pranašingai skaidri dangoje vakarinė žara. Pavasario baltą leliją, ištiesdamas viešpaties angelas tau kužda ir suplazdavėjai karštam tavo mėlynas apdangalas ir žydi baltieji narcizai, laukiniai, melsvi hiacintai ir amžiams šviesos ratėlė tavo vaikiškas veidas nušvinta. Kaip kvepia patamsie mirtos, kaip švytė pražydė migdolmedžiai. Sveika Marija pagirtoji tarp moterų. Mik, tu nuo šiol viltingo pasaulio šviesų sopolys, tu dangun pakilėta, erškėčiais kurianama ugnį moliniam senam katile. Dabar užgesink ir užmiršk, kad bus žemiškas kelias nuožmus. Tau kužda. Sveika Marija, Dievo motina, melski už mus. Tai Judita Vaičiūnaitė.